jam tą, į tą pusę. Tai gaunasi gal taip ne iš karto, jis iš pradžių atsiduria konsulinio skyriaus tik tai vedėjų, tai įsivaizduokite, visgi tai yra tam tikras, tikrai ne depresija, bet tam tikras ir pažeminimas. Na, buvęs kariuomenės štabo vadas, buvęs vienas tokių svarbiausių žmonių, visą laiką šalia to metinio ministro pirmininko Sleževičius, daug nuotraukų yra centriniam archyve, šalia stovi toks kaip dešinioji ranka, toks kaip smogikas atrodo, net ar ne. Ir dabar taip nustumiamas tokias, sakykime, mažas pareigas. Bet gana greitai atkuntate ir imasi darbo. Pirmiausia, tai tam dėkinga padaro būtent pati Vokietija, dar Veimaro Vokietijoje, kuri dėl savo tikslų, dėl savo noro tiesiog, na, rytprūsiai tarsi atskirti, nori šiek tiek sumažinti Lenkijos galimą, na, va, pavojų, nepavojų, tiesiog geopolitinė jos jėga. Na ir dėl to deda nemažai vilčių Lietuvai, bet nieko apčiuopimo neduoja. Už tai Škirpai atveriami tikrai dideli archyvai, kariuomenės, susipažinimas aukščiausiais vokiečių karo vadais, vėliau kurie daugumą generolų svarbių, kurie antro pasaulinio karo metu buvo Wehrmachte, tai buvo jo asmeniniai pažįstami. Jis mini, kad von Brauchitzas, kariuomenės vadas, ne vieną kartą lankėsi jo būte admirolas Kanaris, Abvero šlaugybos vadas, geras pažįstamas, kad Wilhelmas Keitelis netgi, ne, toksai itin artimas pačiam Hitleriui žmogus laikomas tokiu jo kaip labai lojaliu, na, kaip sakyti, karo vadu. Ir tas, kad ten gerai asmeniškai pažinojom, bendravom, na ir tokias pažintys atsirado ne iš niekur, bet jos buvo kažkiek ir lentos ir pačių vokiečių. Na, jie matė tokį, galbūt, Škirpos prieraišumą, kuris buvo irgi suprantamas, aš skaitau to meto jos spaudą, labai paprastai ir tiesą sakant, netgi šio laikiškai. Tai agitacija būna paprasta. Na, va, mes esame atsilikęs kraštas, išėjęs iš pocilinės imperijos, mums reikia semtis iš vakarų Europos, viso ko geriausio ir viena tiesa labai buvo prieš tai Šveicarija, jam kaip besimokusiam Šveicarijui, Belgijai, būtent karo mokslus sėjusiam, tai imponavo iš pradžių Šveicarija kaip toks mažos valstybės geras pavyzdys, būtent karinius kartus. Ir jis irgi ten sako, čia aukščiausias vadas pulkininkas, o kas Lietuvoje vyksta toksai, na, ir tokius straipsnius dėdavo, tokius labai, kuris skatindavo remtis to pavyzdžiui. Na, o vėliau labai susidomi būtent Vokietijos pavyzdžiui. Vokietija dėl Varsavė turi mažą kariuomenę, tačiau turi, na, kažkaip kaip įmanoma labiau ją išnaudoti. Na, ir tuo metu tarsi kaip ir pusiau laikomasi tų taisyklių. Ir čia jam yra geras pavyzdys. Kitas yra geopolitinis dalykas. Labai, kaip sakiau, jam svarbus yra Vilnius ir Lietuvai jis atvarai pradeda laikyti, na, tą vadinamą valstybę, kaip istorikai sako, revizionistas, tos, kurios Versalio tvarką norėjo perkti. Na, tai pirmiausia, tai yra Vokietija, po to ir Italija, kuri kaip ir negavo to, ko norėjo, tai ir savai ir Sovietų sąjunga, na, ir šiuo atveju kaip ir Lietuva, na, jinai dėl Vilniaus gaunasi irgi tos nepatenkintos rolį. Ir Škirpa vėliau tas laiką pabrėžė, na, mes tarsi buvom atsidūrė, galime dėl savo valios toje padėti. Ir tai kažkaip lemia, kad atsiranda nemažai jo tokių norų kažkaip tą Vokietijos faktorių išnaudoti. Ir jis gana greit, 30 metais jau tą naudoja, o tik tai tada jis dar naudoja ir sovietų rolę. Kadangi Vokietijos ir sovietų galimas Lietuvos užtarimas, jo nuomenė Lietuva padaro stiprią, galinga ir dar galbūt iš Lenkijos gražins Vilnių. Na, toksai tikėjimas, kad buvo ir jis yra pastebimas, kad vat, Lenkijos tas kažkoksai pražuvimas, bent jau Vilniaus atveju, susilpnėjimas Lietuvai būtų naudingas. Kas galbūt buvo, aišku, nelabai toleriagiška, šiek tiek pakalbėsiu apie tai pabaigoje. Bet Vokietijoje, iš tikrųjų, paprastai irgi nustojęs istorijoje toks stereotipas, kad Škirpa labai greitai tapo, na, tarsi, bet tokių kairių pažiūrų, 26-aisiais jisai su sovietais tarėsi, ką daryti, jeigu Lenkiai puls Lietuvą, kaip čia apsiginti būtų galima, dabar jisai staiga pasidaro provokiškas, na, arba net kitaip, sako, pronacistinių tokių pažiūrų. Tai bent jau aš ne visai tą pastebiu, veikiau
priešingai, apie 32 metus suaktyvėjo jo bendradarbiavimas su Reichsveru, tuometinė Vokietijos kariuomenė. Tam įsitikina vėliau irgi pagarsėjęs tokį labai ryšiai su vokiečiais pagarsėjusį Biliūną generolą, tuometinį štabo viršininką, kuris tarsi patvirtina, kad Škirpos liniją reikia tęsti. Prasideda vizitai Lietuvos kariškių į Vokietiją, o Vokietijos aukšti kariškiai kartais tamsoje atvyksta į Lietuvą, na, kad per daug nesiviešinti tų dalykų. Ir būtent šitoje vietoje ateina į valdžią Hitleris ir Škirpa irgi siunčia, kaip ir daugelis, tos tokius nerimo ženklus. Kas čia dabar bus, kad bus tikrai neramu. Ir netgi, kai prasideda valymas kariuomenį, tai jis labai lojaliai gina tuos senuosius veikėjus. Pavyzdžiui, Kurtas von Hammersteinas, kuris didelis Hitlerio ten oponentas, generolas, tai jisai kaip Vokietijos kariuomenės štabo viršininkas ir Škirpa daug rašo, kaip čia jį bando. Ir įdomu, kad jis ten turi savo tokią įdomią geopolitinę teoriją. Dabar vokiečiai norės išparceliuoti Sovietų sąjungą, ją susilpninti, galbūt Baltijos šalis paverkti. Na, jis taip tuo metu irgi dar turi tokį mąstymą, kuris labai greitai kaip ir pasikeičia. Kaip jie taip gali, šitaip labai negerai, čiūčiu, irgi tokio laikosi tuo metu kurso, kuris šiaip jau po Lozoraičio vizito į Maskvą yra nusistovę užsienio politikoje. Ir čia atsitinka tas esminis pokytis, kodėl 35 metai. 35 metais Vokietija darė didžiulį spaudimą Lietuvai, ir jeigu palygint istorinius palyginimus, gali patys pasidaryti ar ne, bet ypač buvo daug sužiūrėjimų, tokių skraidimų per iš Karaliaučiaus kraštą, žvytrusių skraidimų į nuolatinį per sieną, medžiojo aukšti Reicho vadai prie pat, kur Tilžė yra, prie miškuose, ten aukšti įvairiausi išgėrimo, pavyzdžiui, tokie pasisakymai prieš Lietuvą, ir jų tikrai atsiranda daug aukščiausiose Reicho vaduose. Tuo pat metu Berlyno pasiuntinybė sulaukia grasinimų. Iki grasinimų mirtimų eina tokie laiškai, marširuoja jaunimą studentai, vyksta, aišku, ypač tai skaudžiai reaguoja Jurgis Šaulys, tuometinis pasiuntinys, kuris šiaip yra nelabai toks jau, jam Vokietija neimponuoja, švelniai tariant. Škirpa šiuo atveju jisai labai siekia rodyti pagarbą tai Reichsvero kariuomenei, jis mano, kad jie yra tokios senosios Vokietijos garantas, kurie yra, gali juos ir sunaikinti. Ir jisai labai iš karto tuose raportuose mėgsta perspėti, čia jo žmona, pavyzdžiui, važiavo, jau policija, Vokietijos pradeda tikrinti Lietuvos diplomato žmoną, ten didelis įvyksta apsistumdymas, žodžiu, tokių įvairių atsiranda incidentų, kurie vis dėlto irgi yra iškalbiniai. Ir kas įdomiausia, kad tuo metu atvyksta Hiroši Sošima, atvyksta iš Japonijos, kurioje, na, į Vokietiją žiūrima visgi kreivai, abipusiai kreivai. Atėjęs į valdžią Hitleris, tarsi paskatą tą, ką jis rašė Mein Kampf, ir tas, kas buvo ir plačiau išplėtota, na, Japonai tik visgi yra azijiečiai, kaip ir, žemesnė rasė. Ir tas vėliau jau jam taip pradeda darytis irgi iš tokių konjunktūrinių, kad priežasčių noras su tais Japonais bendrauti. Japonam jie yra tas pats, ten yra kitas pavyzdys. Ten yra toksai nuolatinis, ką irgi teko šiek tiek matyti, na, aišku, kiek pavyko su tuo susipažinti, skaitant privatos kompanijos, kurie priklausė Hirošimą ir daug kitų Japonijos vadų, tai ten, kad baltasis žmogus nori sunaikinti visą pasaulio tautas, ten dar per Japoniją, ir, na, yra toks nepasitikėjimas nemažas. Bet atvyksta Hiroši Sošima, kuris irgi patyręs tą visą veiklą, ir čia mes galim kalbėti tą specifinį japonų požiūrį, pavyzdžiui, žydus, kuris išėjęs iš to taip, kaip ir, kariaujant dar Rusijos pilietiniam kare, ir tuo metu Japonai, pagauna Semionovo idėjas, Kazoko, apie Siono išminčių protokolus, bet juos taip savitai išverčia savo naudai, na, žodžiu, jie įsivaizduoja, kad tie protokolai kaip ir yra tikri, bet vadinasi, reikia siekti, kuo daugiau susitarimo su žydai šiuo atveju.
Ir čia įdomus indėlis buvo Jakobo Šifo, kuris 1904 kare su Rusija, na, būdamas įtakingas bankininkas, paremė Japoniją didelėm paskolom, kai dar kiti pasaulio bankai kaip ir nenorėjo remti Japonijos karinės jėgos. Na ir tai buvo pirmas užsienietis, kuris iš imperatoriaus gavo aukštą ordiną. Tai Japonijoje, žodžiu, buvo toks specifinis požiūris. Na ir Ošima atvyksta tą Vokietiją. Ir ką jis čia pamato, irgi gimęs iš karininko šeimoje, senos tradicijos, Japonų, tų tokių, kurie labai vertina tas tradicijas ypatingai, jis tarsi užsikrečia iš karto labai greitai tom vokiškom idėjom, kurios populiarios yra Japonijoje, bet daugiau vat, ne visai ta prasme, kaip minėjau skėlės kai kurie dalykai, bet daugiau iš karinės pusės. Vokietija yra karinė gale, tikrai spūdinga jiem atrodo, kylanti, ir iš jos reikia semtis ir mokytis. Na ir kitas dalykas, kas panašu ir kas jau matoma, Ošima ir Škirpa tokie tampa prisiekę antikomunistų. Na, komunizmas yra toks pasaulinis modas, kuris va, visur jis yra ir visur puola ir reikia kažkaip su juo kovoti. Tai to pasekoje labai greitai vokiečiai tą pastebi ir, aišku, aš čia nenoriu detalizuoti, nes mes neturim gal tiek ir daug laiko, bet atsiranda būtent 36 metais antikominterno paktas, kurio architektas jau yra būtent karo atašė Ošima. Ir tuo metu Škirpa pradeda irgi tokias visokias siūlyti idėjas, kaip karo atašė, kad kažkaip reikia su Vokietija susitarti, spręsti tas problemas vat, nuo 35 metų, nuo tos didžiausios įtampos, kada Vokietija spaudžia Lietuvą, reikia sutarti ir net iškelia idėją susitikti Smetonai su Hitleriu ir asmeniškai pasišnekėti. Na, žinome, Antanas Smetonas reakcijas pasakė, kad Hitleris yra politinis psichopatas praktiškai ir su juo jis nesikalbėjęs. Na, tokia labai aštri reakcija, ne? Tai iš kitos pusės, na, Škirpo šitą idėją nepavyko, jis po to net ir pyko ant Smetonos. Šitaip įdomu, kad jau tuo metu jisai suėjo su pakankamai įtakingų asmenių reikia, Alfredu Rozenbergu, kuris nuo tos rytų politikos vienas iš įdomų.